Evangelijoje minima dykuma tai yra išbandymų vieta, nes dykumoj visi žinome, kad galime išgyventi didelę stoką. Stinga vandens, stinga maisto, stinga patogumų, stinga saugumo. Evangelijoje minima dykuma ir Jėzaus buvimas dykumoj tai priminimas, kad Jėzus išgyveno tuos pačius išbandymus ir gundimus, kokius ir mes visi žmonės išgyvename. Bet Jėzus liko ištikimas, dėl to angelai jam patarnavo, jis patyrė didžią Dievo globą, nes pats tos globos niekada neišsigynė, niekada Dievui tėvui neatsuko nugaros. Mes taip pat gyvenime esam dažnai dykumo ir dėl to tinka Jėzaus kvietimas – atsiverskite. Išbandymai mus patikrina, išbandymai mus užgrūdina ir išbandymai primena, kad reikia mums išlaikyti ištikimybę Dievu. Tik jam vienam išlaikyti tokį ryšį, tokią draugystę, tik juo vienu pasitikėti. Kvietimas atsiversti – tai pirmiausiai pažinti savo ydas, savo trūkumus, savo rūpesčius, kurie mus atskiria nuo Dievo. Kvietimas palikti tas ydas, palikti ant Jėzaus kryžiaus ir kvietimas pasirinkti Dievą kaip asmenį, kuris vienas gali suteikti mūsų gyvenimui prasmę, pasirinkti Evangeliją kaip kelią į Dievą, kaip kelią į tikrą gyvenimo tikslą. Taigi kvietimas atsiversti – tai pažinti, palikti ir pasirinkti Dievą.